Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent tuo retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netaip pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Avinai, pagrindinis įvykis avinams kovo 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams apie jų kovo mėnesį. Bei ką svarbu žinoti avinams apie jų kovo mėnesį. Avinai, toks jausmas, kad visą mėnesį būsite susifokusavę į kažkokią tais vieną gyvenimo sritį. Greičiausiai tai bus darbas, studijos, savo kompetencijų kėlimas,
karjera, verslas, kažkokie tokie dalykai, kadangi visą mėnesį matosi, kaip jūs užsidegę bandote skinti savo tą karjeros ar sėkmės kelią. Jums porą kartų pasikartoja monetų aštuonetas, porą kartų pasikartoja lazdų devynetas. Tai abejos kortos rodo, kad yra darbų, kurie galbūt net ir sunkus ir nelabai malonus, bet juos reikia padaryti ir reikės daug disciplinos, planavimo, kasdienio stabilumo, tokio, kad ar nori ar nenori eini ir darai, kad tik pasiektumėt savo tų tikslų. Pirmoji savaitė pas jūs susijusi su kažkokia tais komunikacija greičiausiai, kadangi jums iškrito didysis arkanas magas, magas valdomas Merkurijaus, o Merkurijus būtent yra ta komunikacijos planeta. Ši korta rodo žmonės, kurie atsistoja prieš kitus ir kažką tais pasakoja, moko, pristatinėja grafikus, kažkokius prezentacijas. Taipogi jums iškrito kardų dama būtent vėlgi moteris, kurios stiprioji pusė yra komunikacija. Tai gali būti mokytoja, o galbūt jūs pirmąją savaitę kažką tais turėsite mokyti taip, arba jūs kažkas tai vertins, jūsų dėstytojai, darbdaviai, būtent kaip jūs pristatinėjate tam tikrą informaciją, kaip jūs kalbate. Nebūtinai ta komunikacija gali būti sakytinė, tai gali būti ir kažkokia tai svarbi rašytinė komunikacija, kažkokie tais projektai, straipsniai. Magas pas mus yra pirmoji korta, taip, iš didžiųjų arkanų numeris 1. Ir jisai rodo kažkokią tais pradžią, galbūt kažkam tais bus pradžia, bet prie to paties jums dar iškrenta lazdų devynetas, o devynetas rodo rezultatą. Tai toks jausmas, greitai pradėsite, greitai užbaigsite, taip, kažkoks tai projektas bus vienos savaitės. Lazdų devynetas rodo, kad gali būti sunku, nemalonu, tikrai pareikalaus iš jūsų ta veikla jėgų, kantrybės. Bet magas rodo, kad jūs turite viską, taip, magas valdo visas 4 stichijas – vandenį, orą, ugnį ir žemę. Tai rodo, kad jūs turite viską, kompetenciją, šarmą, iškalbingumą, gebėjimų, kad pasiekti to savo tikslo. Tai savimi abejoti nereikia. Taipogi magas rodo, kad pagaliau atėjo laikas savo žodžius ir planus paversti veiksmais. Ir tikrai panašu, kad veiksmais jūs tos savo žodžius paversite. Taip, jeigu jūs turite kažkokiu tai idėjų savo galvoje, tai jūs tikrai iškomunikuosite kažkokiu tai būdu jas. Tai tas lazdų devynetas gali rodyti, kad nebus lengva, bet jūsų ramstis yra jūsų praeities įvykiai, potyriai, kad jūs turite tą bagažą, jūs suprantate, kaip reikia tokioje situacijoje elgtis. Ir svarbiausia yra nemesti kelio dėl takelio, kad ir kaip bus sunku, pabaikite iki galo. Būtent lazdų devynetas visada sako, kad atrodo sunku, bet pabaikite iki galo ir jūs labai džiaugsitės rezultatu. O ta kardų dama tai gali būti oro ženklo moteris, dvyniai svarstyklės vandenis, kuri kažkaip bus susijusi su tuo jūsų projektu. Arba jos profesija bus susijusi su komunikacija, tai yra dėstytojai, mokytojai, vertėjai, teisininkai, žurnalistai, visi, kurie dirba su kalba. Ir taipogi gali būti tie, kurie dirba su metalu arba IT sektorėje. O su metalu tai dirba tiek chirurgai, tiek kirpėjai, tiek siuvėjai. Bet pagal kitas kortas panašu, kad šita moteris labiau turėtų būti susijusi su komunikacija. O kalbant apie iliustracijas, tai mes matome, kad šita moteris kažkam tais nukirto galvą. Vis dėlto šios moteris yra aštraus proto, bet ir aštraus liežuvio, jos nepagalvoja ir taip, kai drėbteli kažką tais nemalonaus. Tai jeigu ta moteris ir pasakys kažką tais tokio nemalonaus, pavyzdžiui, apie jūsų tą darbą ir tai jūs nuliūdins ir būtent tas pokalbis, sakykime, ir privers jūs jaustis taip, kad aš nebegaliu, kiek man čia dar tai daryti, kiek jau galima, aš jau pervargęs.
Tai nepriimkite jo žodžių asmeniškai. Tai moteriai sunku kartais suprasti, kad jinai gali kažką tai įsižeisti, bet jeigu jūs rasite jo žodžiuose tikrai pagristos kritikos, taip, kai jinai pagrindžia tikrai, kodėl jinai būtent sako, kad jūs tą ar aną padarėte negerai, tai neįsižeiskite, o išklausykite ir pabandykite pataisyti savo tas klaidas. Tai pirma savaitė tokia susijusi su komunikacija, su savo idėjų pateikimu kažkokią tai formą, taip, ar raštišką, ar sakytinę, mokslais, mokymosi iš kitų, arba patys galite būti mokytojais kitiem. Antroji savaitė pas jūs yra, tiesiog laimėjimo, nugalėjimo savaitė, galbūt netgi tas rezultatas būtent pirmosios savaitės pas jūs ir pasimatys antrąją savaitę. Būtent tas lazdų devynetas, nemes kelio dėl takelio, jums rezultatą gali atnešti antrąją savaitę. Jums iškrenta visų pirma tai lazdų šešetas, tai yra nugalėtojo korta. Nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet kai norisi pasakyti, aš turėjau tam tikrą tikslą užsibrėžęs ir aš jo pasiekiau. Jums prie to paties iškrenta monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas yra savo srities profesionalo korta, žmogaus, kuris nenustoja mokyti, žmogaus, kuris nenustoja stiebtis. Jisai visada nori žinoti naujausią informaciją toje sferoje. Prie to paties tai yra užsidegusio darbo korta, kai jums patinka tai, ką jūs darote ir visi aplinkui mato, kad jūs esate savo vietoje, taip, kad jums tikrai šita veikla tinka ir kad jūs esate geras specialistas. Ir prie to paties jums iškrenta didysis arkanas imperatorienė, o imperatorienė pas mus yra kūrybingumo korta, mėgavimosi korta, tai būtent abi kortos rodo, kad jūs esate savo veikloje, jūs pagaliau mėgaujatės veiklą ir prie to paties jūs dar gaunate ir kažkokį tai rezultatą, kažkokią tais pergalę. Jeigu esate universitete, gali būti puikiausi pažymiai, jeigu turite savo verslą, didesnis kiekis užsakymų ir žmonės gali ateiti ir sakyti, aš girdėjau, man jūs rekomendavo, jūs esat savo srities specialistas, aš noriu prekių paslaugų būtent iš jūsų ir jūs pajausite, kad pagaliau aš pasiekiau tą savo tikslą, aš tapau savo srities specialistų profesionalų, taip. Imperatorienė taipogi rodo gausą. Nesvarbu kokia gyvenimo sritis, tai yra gausa. O monetų aštuonetas taipogi yra jau aukštos pajamos, tai mes turime dvi gausos kortas ir nugalėtoją, taip. Tai galbūt turėsite kažkokias tai netikėtas pajamas, išaugusias pajamas, galbūt atlyginimas jums bus padidintas ir dėl to jausitės laimėtoju. Imperatorienė taipogi gali būti ir moteris šalia jūsų, kuri pasirūpins jumis, pavyzdžiui, namuose ir dėl to jūs galėsite pilnai susifokusuoti į darbą ir tokiu būdu pasiekti aukščiausio rezultato. Tai gali būti jūsų mama, tai gali būti jūsų žmona, taip, kad jūs fokusuojatės į darbą, grįžtate, maistas paruoštas, vakarienė paruošta, namai sutvarkyti, jums nieko daryti nereikia, taip, tik atsipalaiduoti ir po to vėl eiti dirbti ar studijuoti. Tai gali būti tokia situacija ir tokiu būdu ta moteris jums gali labai padėti. Imperatorienė taipogi reprezentuoja nėštumą. Tai galbūt tai bus jūsų tas laimėjimas, taip, kad jūs jausitės, pagaliau taip ilgai planavom. Galbūt pinigai susiję būtent su motinystė. Bet kokiu atveju, kad ir kokia tai situacija, jūs esat nugalėtojai, jūs džiaugiatės finansinę situaciją, jūs džiaugiatės kažkokia tais gausa, jūs džiaugiatės kažkokiu tais rezultatu. Tuomet trečiąją savaitę mes vėlgi turime tą patį monetų aštuonetą, taip, šitą kortą. Tai vėlgi, kaip ir sakiau, susifokusavimas į darbą, dažniausiai tai būna darbas, kuris neša tikrai pasitenkinimą ir pilnatvę, kur jūs jau esate savo srities specialistas arba jūs norite vis stiebtis daugiau ir daugiau. Ir prie to paties jums iškrenta du trejetai – kardų trejetas ir lazdų trejetas. Lazdų trejetas rodo
rizikavimą, bandymą žengti į naujus vandenis. Taip, kad mes matome, kad čia plaukia laivas ir moteris laukia, kol tas laivas atplauks ir jinai galės žengti tą pirmąjį žingsnį taip į naujus vandenis. Tai kad ir koks specialistas jūs besate, toks jausmas, kad 3 savaitė vėlgi bus sufokusuota į karjerą, kaip daugiau sužinoti, kaip daugiau kompetencijų įgyti. Gal kažkokie seminarai papildomi, gal jūs bandysite mokytis iš kolegų, taip, galbūt kažkokie tais mokymai netgi kitose kraštuose, taip. Bet prie to paties iškrenta jums tas kardų trejetas, sužeista širdis. Dažnu atveju tai būna pašlijusi sveikata arba kažkokie tais apsižodžiavimai, kurie gali, perkeltinė prasme sužeisti mūsų širdį, taip, kažkokia nemaloni situacija, pavyzdžiui, išdavystė iš žmonių, kurių nesitikėjote, taip. Tai kadangi matosi, kad jūs visą mėnesį daug dirbsite ir net pirmąją savaitę matėsi, kad jums buvo nemalonu, kažkokie tai sunkumai, kad kiek aš čia dar taip tempsiu, tai visko gali būti, kad tiesiog pašlis jūsų sveikata. Ypatingai jeigu esate širdininkai, aukštas kraujospūdis, žemas kraujospūdis, sutrikęs širdies ritmas, įvairiausios tokios situacijos gali būti su širdimi. Tai pasistengkite atrasti balansą, pasaugoti savo sveikatą. Aišku, augimas visada yra puiku, bet žiūrėkite, kad nebūtų tokios situacijos, kad sveikata taip jūs pakerta, kad jūs nebegalite nei augti, nei stabiliai išlaikyti to, ką turite, o tiesiog atkrentate ilgam laikui, nes reikia krauti savo bateriją. Tai labai stenkitės, kad tokia situacija nenutiktų. Iš kitos pusės gali būti galbūt kažkoks kivirčas su artimaisiais, nes kiek tu gali fokusuotis į darbą, vien tik darbas, taip, irgi gali būti tokių įvairiausių situacijų. Arba pavyzdžiui, netikėtai kolega jūs išduoda ar kažką nemalonaus pasako, taip. Arba, kaip sakant, per kančias į žvaigždės, taip, jūs norite tapti specialistu ar jūs norite aukščiausio balo ir kad ir kas be nutiktų, kad ir kaip jūs ten sveikata pavestų, bet jūs bandote, taip sakant, ir toliau eiti savo tikslo link. Tokie užsidegę, karingi, taip kaip jūsų ugnies ženklas avinas. Taipogi, kadangi jums iškrito 2 kortos trejetai, tai pavyzdžiui, kardų trejetai dažnai rodo meilės trikampius, o kadangi šalia dar iškrito pas mus tokio darboholiko korta, tai galbūt 3 savaitę gali, būti užuominos į darbo romaną kažkokį tais. Bet kadangi mes turėsime jau ir retrogradinę Venerą, ir retrogradinį Merkurijų, tai, nepasikliaukite tais kerais apžavais. Tikrai gali kažkas jums susukti protą, bet nepasiduokite tam instinktui. Vis dėlto meilės trikampių reikia vengti. Ir paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi gali būti įtempta, tai labai svarbu pasirūpinti savo sveikata. Jums vėlgi iškrenta tas pats lazdų 9, kurį turėjote pirmąją savaitę, kuris rodo, kad, kiek jau galima, jau aš pavargęs, mes matome, kad šitas vyrukas gyvenimo mėtytas. Ir ta lazda, į kurią jisai remiasi, tai yra vienintelis dalykas, kuris padės jam praeiti tą etapą, taip. Tas ramstis tai yra būtent jūsų praeities išmoktos pamokos, kompetencijos, patirtis arba aplinkinių parama, kuri padės jums kažkaip ištverti tą sunkų periodą, tą sunkią užduotį galbūt, kurią turėsite paskutinėje savaitę. Taipogi jums iškrenta kardų riteris. Kardų riteris yra bene greičiausias. Ką jisai rodo? Gali ateiti kažkokia visiškai netikėta žinia, į kurią jūs turėsite reaguoti labai labai greitai, kai nėra laiko apmąstymams. Taip, iškart sužinojote ir turite reaguoti, galbūt kažkokį tais atsakymą duoti tam žmogui. Bet taipogi šitas riteris yra pats kovingiausias, linkęs konfliktuoti. Tikrai ne tas, kuris apsimes, kad nėra problemos, kad tik pykčio nebūtų, jisai eis ir kovos. Tai gali būti, kad paskutinėje savaitę turėsite kažkokį tais
pykti su kažkuo arba bent jau tokį ryškų nuomonių išsiskyrimą, skirtingas vertybės, kadangi šalia jums iškrenta didysis arkanas šventikas, o šitas žmogus yra labai kategoriškas, jisai visada eina su tradicijomis, jisai daro tik tai, kas yra visuomenėje priimtina, kažkokios tai stigmos, taip. Ir jeigu jūs nors šiek tiek išeisite iš už jo moralės ribų, galite iškart gauti iš jo spaudimą, kad gėda, nesielk taip, nekalbėk su tuo, nebendrauk taip, nesirenk taip, neik į tą darbą, čia išvis net nedarbas, įvairiausių tokių situacijų gali būti. Ir tas šventikas gali būti, kažkoks jūsų šeimos narys, iš kurio jūs galite jausti spaudimą, taip, ir su juo automatiškai gali įvykti kažkoksai tai konfliktas, kuris jūs labai išsekins. Iš kitos pusės šventikas yra visos tradicinės institucijos, kurias mes turime nuo seniausių laikų, kad ir pavyzdžiui bažnyčia, universitetas, arba tokios institucijos, kurios turi įtaką mums, valdžią, taip, kurio mes visgi turime paklusti. Tai galbūt vyks kažkokie įtempti, netikėti pokalbiai su pavyzdžiui, valstybinė mokesčių inspekcija, taip, netikėtos žinios iš jų ir jūs suprasite, kad jums dar reikia dirbti ir dirbti, analizuoti ir analizuoti, aiškintis, pateikti dokumentus ir jūs jau būsite pervargę, taip, bet kadangi jūs turite šią institucijai paklusti, jūs turėsite tai padaryti iki galo. Tai gali būti ir jūsų dėstytojas. Ir jūs suprasite, kad jums reikia greitai kažką tais paruošti, taip, nes, pavyzdžiui, rytoj prezentacija, egzaminas, o jūsų dar laukia labai didelis kiekis darbų. Šventikas dažniausiai yra tas žmogus, kuris turi raktą ir tik nuo jo priklauso, ar jūs tą raktą gausite ar ne. Ir matosi, kad jūs labai būsite pavargę, jūs stengsitės, kažkas tai netikėto gali būti, taip, bet jūs turėsite tą atramą, į kurią jūs remsitės ir kuri padės jums kažkaip tą etapą užbaigti. Jeigu tai bus žmogus, pavyzdžiui, tėtis, senelis ar kažkoksai tai kaimynas, kuris jums aiškins, sakykime, kaip rengtis, kaip gyventi, taip, tai visada sakoma, išklausykite to žmogaus, padėkokite tam žmogui už jo išmintį, vis dėlto dažniausiai šitas žmogus yra vyresnis, taip, ir praėjęs daugiau per savo gyvenimą. Bet jeigu jūs jaučiate, kad jūsų kelias kitoks, tai eikite tuo kitu keliu, taip, padėkokite šitam žmogui, parodykite, kad jūs gerbėte jo nuomonę, bet tai nereiškia, kad jūs turite tai nuomonei paklusti, taip. Būtent jeigu čia įvyks kažkoksai tai konfliktas, tai jūs tikrai turite teisę atstovėti savo nuomonę ir savo įsitikinimus. Ir jūsų mėnesiui iškrito lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas yra pasirinkimas tarp dviejų variantų ar apskritai pasirinkimas rizikuoti ar ne. Taip sakant, tokia dilema būti ar nebūti, taip, pas jūs energetika šio mėnesio. Galbūt kažką jūs bandysite rinktis, mąstyti, kad šiuo metu esu šioje situacijoje, bet greitu metu man reikės kažką tais rinktis, rizikuoti ar nerizikuoti. Tai šita korta sako, kad reikia atlikti analizę, taip, pliusai, minusai kiekvieno varianto ir tokiu būdu išsirinkti, kuris bus geriausias. Tai yra svarstymo korta, taip, jūs čia darykite tą savo karjerą, siekite tikslų, taip, viskas gerai, bet prie to paties pas jūs yra mintyse kažkokia tais dilema, o ką jums reikės daryti po kovo mėnesio, po balandžio mėnesio, taip, kažkokie tais pokyčiai gali būti jūsų gyvenime. Tai kaip išsirinkti teisingai, jūs turite atlikti išsame analizę, ko jūs norite iš savo gyvenimo, ką jums duotų tas variantas, o ką jums duotų kitas variantas. Ir prie to paties, kokia jums mėnulio žinutė iškrito, kad tavo gyvenime įvyktų lemtingi pokyčiai, užtenka vienintelio žmogaus tavęs. Vėlgi, lemtingi pokyčiai, taip, tai reiškia, jūs galite pasikliauti
savimi, kad jūs tikrai galite pasirinkti teisingai, vis dėlto tai yra jūsų gyvenimas ir tik jums tą gyvenimą reikės nugyventi. Ir nereikia laukti, kol kažkas tai atjos ir apvers jūsų gyvenimą aukštyn kojom. Jūs patys tai galite padaryti. Tai vat, kai jausitės pasiruošę, kai išsirinksite tinkamą variantą, imkitės tų lemtingų pokyčių. Nes tikrai matosi, kad pas jūs vyks kovo mėnesį bent jau mintise kažkokia tais analizė, kurį variantą pasirinkti ir apskritai rizikuoti ar nerizikuoti. Na ir nepamirškite pailsėti, nes turėsite daug veiklos kovo mėnesį, tikrai sieksite savo tikslų ir tikrai daug pasieksite. Bus savaitės, kai viskas eisis lengviau, bus savaitės, kai gali eiti sudėtingiau dėl sveikatos. Bet kiek matau, bet kokiu atveju net ir sveikata jūsų nesustabdys ir jūs eisite savo tikslo link. Tai avinai linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.